esu Katažina Lukaševič, muitinės departamento personalo skyriaus vyriausiai specialistė. Lietuvos Respublikos muitinė tai valstybinė institucija prižiūrinti tarptautinę prekybą. Tai aš šiandieną norėčiau išbandyti muitinės pareigūno profesiją ir norėčiau paklausti, kaip jo tapti man reikia ir nuo ko pradėti. Iš tikrųjų, tam, kad tapti muitininku, jums reikia sudalyvauti konkurse. Bet tam, kad sudalyvauti konkurse, jums reikėtų turėti bent vidurinį išsilavinimą ir įgytą kvalifikaciją. Tai jums dar reikėtų įgyti kvalifikaciją. Aš dabar kaip tik studentas esu, bet kol kas turiu vidurinį išsilavinimą. Supratau, tai jūs einat tinkamą linkmę. Aha. Tai jums reikėtų užeiti į mūsų puslapį www.lrmuitinė.lt ir skiltyje skelbimai bus visas sąrašas konkursų, pasižiūrėti, kas jums mieliau būtų širdžiai, kas jums labiau patiktų ir kokius ir kokio konkurso specialiuosius ir bendruosius reikalavimus jūs atitiktumėt. Tai jeigu pradedu savo darbą nuo posto inspektoriaus pareigų, ar yra galimybių kilt karjeros laiptais? Dalis mūsų vadovo taip savo karjerą ir pradėjo ir iš tikrųjų pasiekė aukštumų ir to paskutinio laiptelio, kuris būtent karjeros laiptelio, kuris įmanomas pas mus muitinėje. Tai bet kokiu atveju galiu nuo pirmo iki paskutinio laiptelio lipti, taip? Turint tinkamą išsilavinimą ir atitinkant visus specialiuosius reikalavimus, taip. Tai va, visą informaciją jau gavau iš jūsų, supratau, o dabar nuo ko man šiandien pradėti? Jūs šiandien būsite Vilniaus teritorinės muitinės mobiliųjų grupių posto inspektoriumi. Aš nuvesiu jūs pas savo kolegą Dovydą ir jis jums detaliau pristatys, ką jūs šiandien veiksite. Gausiu uniformą? Tikrai taip. Gerai. Labą dieną. Sveikas. Antanas. Malonu. Nu, tai man Katažina sakė, kad pas jūs reikia atvykti. Tai nuo ko prasideda viskas? Ką man dabar daryti? Tai gal pradžiai einam, pasikeisim rubelius šitą gražią uniformą, na ir pradėsim darbus. Aš irgi tokią uniformą gausiu? Būtent tokia pačia, aš manau. A ginklą irgi gausiu? Gal šį kartą dar ne, bet pasimokinsi ir tada tikrai turėsiu. A, nu gerai, nu, einam. Pirmyn. Puikiai pasiruošęs, tik tik kepurės nedivim patalpoj. Ai. Bet va šitą reikėtų įsisekti, man atrodo. Ir šitą? Būtinai. Na gerai. Tai su šitą mašiną važiuosim? Nu, bandysim šiandien su šitą. Kita diena gali būti kita mašina. Oho. Galiu aš vairuot? Ne, šiandien negali. Supratau. Gerai, važiuojam. Ką mes čia turim, tai pradėkim, žinai, nuo svarbiausio dalyko. Tai yra racija pagrindinė. Pagrindinė racija, mes bendraujam su visom trim teritoriniam muitinėm, su mūsų ryšių centru, su budėtais. Taipogi atvykę į postą irgi pasižymim, kad atvažiavom, jeigu kažkur kitur dirbom, jeigu lydim automobilius. Na, žodžiu, visą laiką bendraujam, visą laiką pasakom, ką sustabdom ir taip toliau. Vilnė, Vilnė 03 pradeda darbą. Super, nu va, dabar galėsim jau pradėti. Gerai. Ok, pirmas dalykas tai yra švyturėliai. O, čia pats įdomiausias dalykas. Na gerai, tai da, imk šitą pultelį. Gerai. Taigi, apačioje pultelis įjungia mūsų šviesą švyturėlių. Jo, ar tu nematai, bet vat, žiūrėk, gali jį atspindį pasižiūrėti, tai atspindėti. Turim čia garsas. Šviesą, taip. O čia jau pajudinsim į kitą pusę, bus kartu ir garsas. Tai vat. Super, visi viršininkai jau išgirdo. Visi pabudo. Ok, išjungiam. Aha. Ir pakabinam viršą. Tai va. Gerai. Kitas pratau. Dalykas, kuris yra pakankamai smagus ir jį galima nuolat tiek poste, tiek konvojuojant, tarkim, kažkokius sunkiasvorės transporto priemonės. Tai yra racijos statelė, su kuria mes galim klausytis, ką šneka furistai apie mus. Ai. Tai labai būna įdomu, nes kartais būna, žinai, patikrinti, tarkim, kažkokio fūros kabiną, pareini atgal į mašiną ir ten furistas girdi, sako: Visio, karašo, nei našlo, nei čia buvo. Aha, nei našlo, davai atgal. Pareini atgal, tada ieškai, nu randi, pabaigoj kažką tais vis tiek. O tai šitie, kurie dirba keliuose, jie, tarkim, važiuoja, ne, vat pamato fūrą, tarkim, ne, ir tu gali tiesiog stabdyti ir tikrinti. Ar kaip? Taip, tai ir nebūtinai fūrą. Ir paprastą mašiną, ne? Taip. Nes man atrodo, jeigu muitinė, tai reiškia tik tais fūras, atrodo, tik. Ne. Tu gali stabdyti. Čia yra mobili muitinė ir mobili muitinė gali stabdyti bet kurią mašiną, kuri tik tai vat, pasirodė. Tai jeigu žmogus, tarkim, praveža tą vieną pakelį cigarečių, tiesiog praveža. Ir jisai jo nepardavinėja, jis atiduoda kažkam, kažkokią vietą, kur ten, žinai, nelegaliai tam pašišėlių pradės pardavinėti. Tai jis gauna už vieną pakelį 50 centų. Okay. Už vieną pakelį gauna 50 centų. Ir dabar tu įsivaizduok, jeigu vienoje dėžėje mes turim 50 blokų, kas yra 500 pakelių, ne, cigarečių. Jau prasideda. Tai vienas pravežimas, viena dėžė cigarečių pravežta, tai yra jau 250 eurų. Čia tu esi greita paprasta matematika. Na, o kiek dėžių būna? Taip. Galbūt aš irgi vat, maišau ir kiti žmonės maišo. Jūsų darbas
ir vat pasienio ten visų šitų pareigūnų, žinai, darbas. Kuo jie skiriasi ir ką jūs būtent darot, ko jie nedaro ir ką jie daro, ko jūs nedarot? Mums yra svarbu prekės, prekių judėjimas per sieną, mums yra svarbu, kas juda, ką reikia apmokestinti. Mhm. Jiems yra svarbu transporto priemonės, jiems yra svarbu žmonės, kurie kerta valstybės sieną. Tai vat, yra toksai mažas pasidalėjimas. Atsiliepkit Vilniai. O, mus kviečia Vilne, turim atsiliepus. Ką sakyt? Vilne 03 klauso. Vilne 03 klauso. Vilne 03, čia Vilne ryšio patikrinimas, kaip supratot? Vilne 03, ryšys puikus. Vilne 03, ryšys puikus. Gerai. Ryšio pabaiga. Ir va, tu turi pasakyti ryšio pabaiga. Ryšio pabaiga. Žinotum, jo. Geras. Puikiai, pavyko, gerai, geras. Tarkim, atvažiuoja automobilis ir jau tu žinai, kad jau yra kažkas negerai su... Tiesiog jauti, ne? Dauguma kontrabandininkų visai faini žmonės būna. Jis pabendrauja, jie to padeda išardyti, jie to parodo, kaip padaryta, papasakoja, kiek slėptuvė jam kainavo pasidaryti. Ne? Taip, jie tokių... Nu, papasakia tai... dalykėlių, kodėl, matai, jų darbas yra vežti kontrabandą, taip, mano darbas yra juos gauti. Jeigu tas, jo nebūtų, tai nereikalingas būčiau aš. Nu, taip. Ir jeigu manęs nebūtų, tai vajuoti jau tikrai nereikėtų, nes galėtų visi keurai važiuoti kaip nori. Nu, jo. Žinai, jokių problemų nebūtų. Nu, tai, Dovydai, kur dabar eisim? Nu, ką, eisim į lėgbų importo kanalą. Aha. Mačinu, pasižiūrėsim, keletą automobilių, gal kažką pavyks atsirimti, gal nusivarysim renginą, gal į tikrinimo boksą. Na, pasižiūrėm ir... Bus matyta, ne? Matyta. Nu gerai, sako tavo pedom ir einu, kur tu eini. Jis nemožinti dokumentų, pakažytis, kad... Paruskeris gerbėjate? Parašau. Nu, tikrinam dokumentus, pasižiūrėm, kad automobilis yra registruotas. Taipogi, mūsų sistemos jau yra patikrinusi, kiek jis laiko buvo, koks jo yra periodiškumas, kaip jis dažnai važinėja. Kadangi sistema, kol kas nieko mums yra neišmetas, tai bus paprastas bendras tikrinimas. Taipogi, nu, žinai, kaip jau sakiau, aikipėm dėmesį į žmogų, atdaryti svei dokumentai, paka, tak, bagažininką atrojate, pasmatrė. Cigaretą gal mėtyčiau? Dabar labai yra įdomus, jo pakankamai yra storas mašinos dugnas, žinai. Aha. Būtų visai įdomu pasižiūrėti. Ir aš gerai nemačiau to galinę bamperį. Gal nusivarysim jį. Aha. Į garažą pabandysim pasižiūrėti truputėlį iš duobės, nes nu, čia vis tiek nėra tiek patogu. Tai. Ok, supratau. Tai jau gali tankį matuoklį, aš pabandysiu. Ką tokį? Tankį matuoklį. Tai va, tankis lyg ir vienodas. Bake turėtų nieko nebūti. Viskas gerai? Gerai, jo. Ok. Tada. Ok. Tai čia greitasis apmokymas lengvojų levelių pabaigtas. Dabar einam toliau truputuką. Tai pabandysim įjungti kamerą. Kamerą įjungiam ir iš karto paduodam apšvietimą. Aha. Ir dabar pabandyk surasti mane. Aha, radau. Ne. Ar taip. Žaistikus surasti mane. Apatinis ir viršutinis žaistikas turi veikti. Abu du. Ir apatinį nuvalą. Super, dabar surasti save. Nu, super, labai gerai. Gerai, tai dabar apmokymai pabaigti, dabar einam dirbti. Ar nėra kažkokių pertvarų, ar nėra kažkokių popierių, ar nėra plėvelių kokių nors, kas visa ko neturėtų būti. Nieko nematau kol kas. Gerai, bandom tada kitas dureles pasižiūrėsim. Viskas tvarkingai. Būna pro šitas skylutės kažkas, žinai, pasistebi, būna tarp jų kažkas įdėta. Jeigu šitas skylutės yra normaliai neuždarytos, jos pilnos, pamudyk kitą pusę, pasiūrėk, kad matytumėm, kiek įmanoma geriau tą skylutę, kuri buvo. Nieko nėra. Viskas švaru. Tai lietuviški numeriai, ne? Aha. Čiausiai bus lietuvių, bet mes jį galim dar tai pasitikti sistemose. Nu, iš jūsų nėra. Nu, čia įdomu. Atvykimas matosi, išvykimo nėra. Ok. Eisim žiūrėt. Labą dieną. Sveiki. Galėtumėt išlipti iš automobilio ir atidaryti kapotą ir bagažinę? Žinoma. O kažkas yra? Ne, aš tiesiog patikra. Kur vykstat? Į Vilnių. Namo. Ką veiksit Vilniui? Kur buvot? Namo. Kur buvot? Buvau. Ką veikėt, atostogų ar šiaip? Šiaip tai aš tenai turiu žirgyną ir veisiu žirgus. O, žirgus turit? Taip. Atidarykit dar bagažinę. Mhm.
Tai gal galit čia išimti savo dėžės ir parodyti ratą atsarginį? Na, žinoma. Ką čia vežat? Tai čia žaidžiai. Krepšinį žaidžiat? Krepšininkas? Jo. Gerai, užsidarykit, susidėkit daiktus. Mhm. Man visai įdomus tas automobilis, tai reikėtų paprašyti, kad... Mhm. Ir sakė, kad per čia važiavo. Jei jau galit kapotą užsidarykit automobilį, sėskit į automobilį ir mes važiuosim dar iki rengiamą kontrolės sistemos, pasitikrinti jūsų. Pirmas kartas bus? Taip. Kitas mūsų kolega, jūs pasitiks ir mes būsim paaiškinti. Ką, automobilis jau atvažiavo. Čia yra mano kolega Šarūnas, jis įdygas, dirba su mobilia rengiamą kontrolės sistemą. Sveiki. Ir toliau sveikas, Antanas. Padirbėsiu truputėlį su juo. Gerai. Ir parodys savo darbą specifiką. Gerai. O tai perduodu aš tau. Na ką, sveikas Antanai, malonu, kad atvykai pas mus. Malonu man irgi. Šiek tiek pagelbėsi mums dirbt. Pats esu Šarūnas, mobiliųjų grupių posto vyriausiasis inspektorius rentgenologas. Ir mano pagrindinė pareiga yra pažeidimų prevencija muitų teisės srityje ir kontrabandos užkardinimas. Jeigu paprasčiau tariant, tai mes skenuojam va, štai šią rentgeno kontrolės sistemą. Tai čia yra... aparatas, mašina, su kuria ir skanuojat? Taip, mes skanuojam vilkikus, lengvasias transporto priemonės, taipogi vilkikais gabenamus krovinius, konteinerius ir juose ieškam kažko, ko neturėtų būti. Tai yra arba kontrabanda, arba neteisingas prekių deklaravimas. Veža, tarkim, ten vieną prekę, o pasižiūri, kad iš tikrųjų veža kitą, už kurią reikia mokėti mokesčius didesnius, muitus ir panašiai. Bet pagrinde yra, aišku, kontrabandos užkardimas. Sveiki. Dar tai va, dabar jums reikės vykti per rentgeno kontrolės sistemą, vyks patikra. Ir reikės tiesiog užvažiuoti ant rampos, paliksit automobilį, mes praskanuosim. Piliečiai paprašysim luktelti muitinės pastate. Nes čia yra kontroliuojama zona, kuriame bus vykdoma rentgeno kontrolės sistema ir jums tuo metu būti čia negalima. Taip, prašau, palaukit, mes pakeisim. Tam galit kavos išgerti. Tai va, tai čia randame šiuo metu rentgeno kontrolės sistemo operatoriaus kabinoje. Čia yra iš čia valdomas rentgenas, čia analizuojami vaizdai, kurių pagalba pasirinksim, nuspręsim ar tikrinti tą automobilį detaliau ar nereikia, nes mes pagrindė ieškosim anomalijų, tai yra ne cigarečių, ne narkotikų, ne obolių, ne malkų, mes ieškosim to, ko neturėtų būti. Žinai, labai didelė atsakomybė, nes užsikūrėm automobilis, taip kažką, gerai, supipseno, paspaudžiau, viskas, paspaudžiau. O, juda. O, jau pradėjo skenuot. Viskas puikiai pavyko, paspaudžiau mygtuką ir va čia išparodė, bet aš nelabai suprantu čia, ką rodo. Tai va, dabar parodysim, kaip įvyksta stebuklai ir iš nieko atsiranda kažkas. Nu. Sėdam. Matome, kad čia kuo tamsiau, tuo didesnis yra tankis. Reiškia, čia kažkas yra su metalu susiję. Nu, taip, kaip matome, priekis mašinos, tai reiškia, čia yra variklis. Taip, tai jeigu žiūrim dabar šiaip kol kas nieko čia, va tai jeigu šviesu, tai nu, ten ko gero nieko ir nėra. Kūro bakas, netgi matom kiek kūro, va čia jeigu būtų tai pilnas, nėra pilnas, pilno nesipilė, bet va, kažkas įdomaus čia, žiūrėk, Antanai, va tai? Aha, yra. Kažkoks tai, kažkokia kaip, nežinau, kas čia yra bagažiniai. Ir dabar jau matai, susikoncentruoji į vieną sritį, jeigu tau jinai įdomi, ir gali pasižiūrėti, kas čia tokia yra. Kažkas tamsesnio. Cigaretės, tikrai ne cigaretės ir matai, forma kitokia, tikrai nėra cigaretės, cepelino kažkas bus forma. Kita, kažkokia kaip, nu, gal susidės Baltarusijoje, gal ir pigesnė, iš tikrųjų. Reikės šitą vietą pasižiūrėti, atsimink, Antanai, gerai, kad šitą pasižiūrėti. Ten, sakai, dėžė buvo, jo? Ten dėžė buvo, aš atsimenu raudoną dėžę. Tai pasižiūrėsime iš naujo, jo. O tos dėžės dugne kažkas tai čia, vat, tokio. Siaurai, kažkas tai įdėta gali būti, nebuvo išėmę daiktų. Žinok, aš buvau išėmęs kuprinę, tai buvo tiesiog batai sudėti, bet po batais nieko nėra. Nieko nėra, tuščia. O tai pagal šitą, o tai su šitų vats skeneriu, tai ką randat, ką didžiausia esat radę? Didžiausia, kas man tekė per 14 metų darbo, iš tikrųjų, jeigu kalbant apie narkotikus, tai buvo
hašišo 700 kg beveik. Tuo metu litai buvo 23 milijonai litų. Tai eik, tu savo, tai čia ką, fūroj tipo rado tiek? Va, galim pasižiūrėti. Vežė, reiškia, paprikas iš Niderlandų, o vėliau buvo Vokė krasta hašišo. Tai kaip galvoji, kur jie buvo sudėti? Aš tai, manau, kad prie grindų kažkur po grindim. Nu, tiesiog, mastai kaip kontrabantinė. Dabar einam. Gerai. Pakeliam kapotę, darom bagažinę. Dėžutį išimkit, padėkit čia į šoną. Jeigu norite kitus daiktus, irgi galite čia kažkur. O kodėl pas jūs net neprijungtas tas akumuliatorius? Tai čia aš antrą vežiuojas, kartais ten... O tai jisai sutilpsta? Šitą, o jisai pildus tas akumuliatorius ir ne, ten tam... Ne, matom, aš dar jodinėjau ir aš piemenį man reikia pajunginėti. Tai piemenį pajungiu žirgai, dažnai pasileidžiu. Čia tai senas žirgai. Lengvas kažkoks. Nu, kažkaip taip dažnai. Labai lengvas. Pasižiūrėk, ką ten. Bandom gal prasukti vieną kamštinę. Nu tikrai ne toks turėtų būti. Gerai, pabandyk. Oho. Taip papildysim vandenį, žinai. Veiksmas. Oho. Išsikrovęs. Tai kad čia nelabai? Nelabai. Kažkai tokia yra. Pasižiūrėk. Ok, skirto. Ką reikia? Jis įdomesnis. O kam čia tie varžtukai pasispada? Nežinau, sakau, aš žirginė dirbu, man kartais paprašo piemenį pakeisti. Žinot, kad kumelės ten pabėga, vaukės gaudyti, po to tas piemenį. O kiek žirgų turit? Šiaip tai dabar 23, greitai dar du atsiras. Aha. Tai pats prižiūrit viską? Ne, šiaip žmona. O, tu, man atrodo, čia jau reikia živilę fiestą. Žinot, kad aš šiandien neįsivaizduoju, kas čia yra. Jo, reikia į Živilę kviesti. Su kumelėm čia nebeapsėsim, reikia Sintuvas irgi viskas tvarkoja, kažkas tai dugne, man atrodo, turėtų būti įdomesnė. Bet irgi, ne? O kokia išmera pas tave? Kem trečia. Kodėl čia kem penkta? Čia iš draugų gal vieno? Nežinau. Kadangi nuo labai kartai žinome, kad šitą buklą daryti gali ir tuščioj dėžėj kažką ras, žinai. Tadai, man atrodo, reikia patikti. O kaip toliau? Baigit čia jau dėžė, nu kas čia, toj dėžė čia nieko nėra. Taip pat kaip ir čia nieko nėra. Palauk. Man bus rytas. Vaikeli. Tai va, Antanai, yra tokie testai, kai šuo parodo, mes dar naudojamės testais, tai yra momentinės spalvinės reakcijos, ir kurios su atitinkamo medžiagom duoda tam tikrą spalvą nusidažom. Reikia jos visai nedaug medžiagos, kelių grūdelių, už tai nereikia plėšyti daug stipakavimų. Sulaužomas kapsulės. Eilės tvarka ir jos duoda atitinkamą spalvinę reakciją. Aha. Ir va žiūrėk, matai, buvo bespalvis skystis ir jisai dažosi raudona spalva. Matai? Taip, matau. Tai reiškia, tada reikia pagal instrukciją žiūrėti, kad tai yra narkotinė medžiaga. Taip. Tai ką, man atrodo, pilietis prie liepto galą, reikia, manau, kviesti kriminalistus, o iki jų atvykimo, kad nesugalvotų pasišalinti šį įvykio vietos, manau, Antanas uždės antrenius. Ponas, ne, baigit. Čia nieko nėra, tarsi jokių. Už nugaros rankas. Skeryčia, kad gražiai, kad taip nebūsiu. Viskas šitą. Pasidėtume. Visiškai nebūtų, nes ramiai pasidėsim, gerai. Ramiai. Baigit, ką aš. Gerai, panešėsim iš. Kur? Ai, baigit. Aš nieko. Na kągi, aš manau, Antanui tikrai šiandien pavyko gal neblogai susidoroti su muitininko profesija.
Ir aš tikiu, kad dar tikrai viską spės išmokti tolimesnėje tarnyboje, jau kai sugrįš iš mokslų. Na ir ką, lauksimės jo. Tai ką, šiandien išbandžiau muitininko profesiją ir iš tikrųjų daug pamačiau, daug patyriau ir aš pagavau nusikaltelį, kuris bandė pravežti narkotikus į Lietuvą. Taigi, komentuokit apačioj, ar jums patiko ši profesija, laikinkit, subscribinkit ir aš jums sakau iki greito, iki.